Sveiki, mėly pildikai, su jumis esu aš Vėjas. Ačiū, kad paspaudėt ant šito video. Jeigu jums patiks, nepagailėkite ir laiko. Na ir šiandien su būriu draugų mes žaisime žaidimą DSC. Nežinau, kodėl tai padariau. Oho, toks jausmas, kad vakar labai gerai pabaliavojau. Sveiki visi. Nu jūs jau kaujat! Ir vėl! Sveiki, mažaičiai. Sveikas. Na ką, ir vėl susitinkama. Vėl visiems. Vėjas ką tik išgėrė kraują, tiesiog atsiminti šitą faktą. Vėjas geria kraują. Galiu, jis nieko prieš, jeigu aš atsigersiu šiek tiek, nes aš ištrošiu žiūrį. Galėsit praskinat kažkas į kitą raudą. Sveikučiai visi, sveikučiai visučiai. Susimonau šiek tiek. Atmiras. Kitam raundą galėsit praskinat. Kaip sakasi? Aš eilinį kartą, innocent. Padauninkit vėje dėl kraujo, padauninkit dėl kraujo vėje. Aš tokią klaidą padariau. Nieko blogo nenutiks. Galit padauninti iš tikrųjų. Kur vėjas yra? Dėl šventos ramybės, bet aš nesu. Einam paimti kuo greičiau visus. Ai, ir dar kitas dalykas, aš turiu vaistus, šiaip jeigu ką. Nu tai tuo labai blogai, jeigu infekuotas turi vaistus. Nu kad neinfekuotas, bet pakeltai nepakelsiu. Atsimink, jeigu prarasiu. Tave, karočio, nukalsiu. Normaliai. Tu magelį visada gali pats pirmas. Jo, jeigu aš neinfektę, tai žinokit magelis, nes jis mane freivina. Magelis labai tartinai bando suvers kaltę kitam. Mes susitinkam visi kur. Susitinkam, jo. Prie baseino susitinkam visi. Davai, fanmytas. Kokio baseino, ką tu čia puliuoti? Aš jūs visus myliu, prašau, manęs ten. Aš irgi. Kiek trūksta? O kai to, kuris mane kaltina, nebeliko. Aš irgi. Magelio nebėra. Man trūksta visai nedaug. Ok, matau Nina. Ok, jinai kol kas rūpinasi fiozais. Magelio nebeliko. Aš Nina. Dobre. Ok. Tu jau nebegali transformuotis, nužudėj ką nors. Sim, dobre. Ne. Tai dobre. Reikia greičiau fiuzus rinkti, kol nesibaigia laikas. Matot kur nors fiuzų? Greičiau rinkit. Turi fiuzų. Aš surinkau, viską surinkau. Cool, tada judam į sekančią zoną. Girdėjau, kaip kažkas atsigėrė. Senė, tu matai, kas prieš mus bėgo? Linkau? Nematai, kas prieš mus bėgo? Kažkas atsigėrė kraujo. Nemačiau. Kol kas įtartinai ramu čia. Taupa. Ne, taupa. Geria kraujo. Aš vėl girdžiu, kaip kažkas geria kraujo. What the hell? Pasiklydau. Bent jau Kamilė negeria, kol kas. Gerai. A tu mane seki? Šviesų galvojau. Aš tai šnipinėju tave, žiūriu, ar įtartinai žiūrėsiu. Ką? Bėjau, visi stikinam kartu. Aš dar neprisigėriau. Man jumis pirmą rast reikia. Aš irgi jūsų ieškau. Eik. Kukurai čia mes vietoj esam, kažkur. O, radau, ratin yra gerai, einam kartu. Einam kartu. Lenkau. Žibūnam kartu, matysim, kas transformins, arba bent jau matysim, kurie bus žmonių forma, jeigu kažkas užsipės. Kas manai jo geria kraują? Nieko nemanau. O ne. Didžiu, kaip kažkas transformino. Kas kur vyksta? Man atrodo, kažkas transformino, būkite atsargus. Matau monstrą. Tu mastai? Mastai monstrą? Nubėg. Kur žmonės? Pas ką atbėga pas jūs, kažką pas kas ką atbėga. Ratmiras tikrai bus monsa, aš jau grįžiu šio balso. Tenkau apsaugot mane. Ratmiras į žmogus formai, nežinau, jisai... O ne, aš mačiau, kaip šaudė monstrą, aš tai traukiuosi, nes aš nenoriu niekam padėti. Kažkas monstrą... Atsargiai. Jo, kažkas pavirto man su bičiu. Hebra, mane mat... O ne.
Nerandu žmonių, kas darosi? Kas monstras? 40 sekundžių. Labas, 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 ei, labas. Ateina! Kas gyvas? Kas gyvas? Linkos nebėra. Ar jis dar gyvų? Alio. Aš tai dar gyvas, tu gyvas? Matau monstrą. Kur tu? Šlaiptiniai. Atrodo atvirto atgal. Dabar nežinau kuris. Pakelkit kas nors jį greičiau. Kur tu? Turi kas nors antidaut? Atbėgu. Atbėgu, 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 spėsi? Kuo prikelt jau? Ratmira, tiek atik čia, atik čia. O, va, kas čia, čia prefiksas? Labas! Dėkui, mėly bičiuliai, uždėmesis, su jumis buvo aš vėjas, myliu, bučiuoju, linkiu sėkmės ir pasimatom kitą savaitę.